Sveiki, mano brangieji, šiandieną turime išsirink kortą prognozę, nauja meilė, ar tai rimta. Kaip rinktis kortą? Jeigu esate moteris, išsirinkite kortą, tą, kuri labiausiai jums primena jūsų tą naująjį meilės objektą. Jeigu jūs esate vyras, išsirinkite kortą galvodami apie save, kuris vyrukas labiausiai primena jūs. Na tai kągi, negaištant laiko, pradėkime, aš jums parodau visas kortas ir kuri labiausiai jums prie širdies, tą ir išsirinkit. Variantas numeris 1, variantas numeris 2, variantas numeris 3, variantas numeris 4, variantas numeris 5, variantas numeris 6, variantas numeris 7, variantas numeris 8 bei variantas numeris 9. Tai vat, sustabdykit video ir pamedituokit ir išsirinkit savo labiausiai akiai malonų vyruką ir pradėsime. Taip, tie, kas pasirinko pirmą variantą, kaip tuose santykiuose moteris jaučiasi prie vyro. Kaip vyras jaučiasi šalia moters. Kaip vyras jaučiasi šalia moters. Kaip vyras jaučiasi, ojojoj, tiek daug iškrito. Kaip vyras jaučiasi šalia moters. Variantas numeris 1, kaip vyras jaučiasi šalia moters. Kokiame etape yra jų santykiai šiai dienai? Kokiame etape yra jų santykiai šiai dienai? Kokiame etape yra jų santykiai šiai dienai? Ar šie santykiai gali išaugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali išaugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali išsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio? Šie santykiai gali išsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio. Ir tuomet mes jums ištrauksime vieną kortą iš orakulų koladės. Apibūdinkite pirmo varianto ryšį. Vienas su kitu ryšį. Koks yra ryšys tarp pirmo varianto asmenų? Koks yra ryšys tarp pirmo varianto asmenų?
Dar viena papildoma žinutė iš visatos apie šią sąjungą. Ir viena žinutė žiūrinčiajam, patarimas arba žinutė kažkokia, ką reiktų žiūrinčiajam žinoti apie šią sąjungą. Na kągi. Taip, paskutinė. Dar viena žinutė žiūrinčiajam apie šią meilės sąjungą. Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią dviejų žmonių sąjungą. Pirmas variantas. Taip, visos kortos yra, tai paprašysiu minutėlę paanalizuoti iliustracijas, kas supranta angliškai pasiskaityti ir tuomet aš jau ir išversiu ir papasakosiu, ką aš čia matau. Na kągi, tie, kas pasirinko pirmąjį variantą, kai paklausiau, kaip moteris jaučiasi šiuose santykiuose, iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas tradicinėje kaladėje reprezentuoja kažkokį tai malonų jausmą, lyg jums dabartinė situacija primintų kažkokius tai senus malonius laikus, nostalgija tokia. Tai galbūt jūs prie to vyro jaučiate tą nostalgiją, nes galbūt jūs kartu kažką darot, kas jums primena vaikystę, galbūt ką jūs darydavot vaikystėje. O galbūt tai pavyzdžiui yra kažkoksai tai žmogus iš jūsų vaikystės, su kuriuo kažkokie jau rimtesni santykiai prasidėjo ir jums primena tos malonius senus laikus. O galbūt šis žmogus jums labai primena jūsų kažkokį tai šeimos narį vyriškos lyties, galbūt panašiai elgiasi ir jums tai kelia nostalgiją. Taurių šešetas, taurės vis dėlto atsakingos už emocijas ir jausmus. Ir toks jausmas, kad moteris jaučia gana stiprius jausmus šiam vyrukui. Kitas dalykas pagal iliustraciją, kaip galime matyti taip, ar yra kažkokia tais draugų kompanija, kurioje jūs susipažinote, o galbūt net šiti visi trys vyrai orientuoti būtent į kažkurią iš šių merginų vieną, taip, nes pasižiūrėjus, ką vyras jaučia šiuose santykiuose, matote, viena moteris ir trys vyrai, o čia taipogi galime matyti tris vyrukus, tik nežinia, ar jie kiekvienas pas savo damą atėjo, ar jie visi atėjo pas kažkurią tais vieną iš jų. Tai ką vyrukas jaučia? Pas vyruką yra lazdų trejetas. Vis dėlto lazdų trejetas nėra emocijų korta, tai yra veiksmų korta. Jisai greičiausia prie jos jaučiasi, kad jinai ne jo. Kad jam dar reikia stipriai pasistengti, kad laimėti jos širdį, nes jinai turi daug gerbėjų ir reikia kažkom išsiskirti iš tų gerbėjų. Nors moteriai kaip ir jisai patinka. Jinai turi tą prieraišumą, jisai jai kažkuom tai asocijuojasi su jos praeitimi, su kažkokiais maloniais prisiminimais, taip, bet kad vyras jau būtų pilnai ją užkariavęs, bent jau jisai pats prie jos dar nesijaučia tvirtai, kad tai tikrai stiprus santykiai, tai mano moteris, jam dabar tas momentas, kad dabar aš tiesiog turiu prieš kitus vyrus jos akyse būti geresnis negu kiti vyrai, taip.
Taip. Toliau, kai paklausiau, kokioje stadijoje dabar yra jūsų santykiai, jums iškrito imperatorius. Taip, tai imperatorius, jeigu tradicinėje kaladėje, tai būtų, kad viskas turi būti pagal imperatorių. Niekas nevyks taip, kaip moteris nori. Viskas vyks taip, kaip šis vyras pasakė. Bet šioje kaladėje bent jau jisai reprezentuojamas kaip džentelmenas, kuris stengiasi pakerėti moterį. Tai vėlgi gaunasi tas, kad vėl vyrukas įdeda pastangas pakerėti moterį. Moteriai realiai čia kažką daug daryti tikrai nereikia. Ir dar vieną kortą patikslinimui apie jūsų dabartinę situaciją vėlgi iškrito monetų trejetas. Pas jūs čia trejetas. Įdomios pas jūs kortos, šiaip apskritai pas jūs nėra sunumeruotų aukšto numerio kortų, taip, tokie kaip 8, 9, 10. Pas jūs kas aukščiausiai yra, tai 6, po to eina mažasis arkanas trejetas, vėl trejetas, 4, 2, tai reiškia, kad ši situacija dar yra tik pačioje pradžioje. Ir jinai tikrai nebus, kad staigiai vystysis ir auks ir jūs abu jausitės taip, kad viskas, aš pajaučiau, kad čia yra mano žmogus ir aš tikrai dabar iki gyvenimo galo ir aš juo pasitikiu ir aš jį pažįstu kaip save, tikrai ne. Čia dar yra tas pirmasis etapas ir čia matote, toks jausmas, kad vyras vėl bando įrodyti savo vertę prieš tas 3 moteris. Taip, gali būti, kad tiek vyras, tiek moteris turi tų gerbėjų, bet jie aišku kritę viens kitam į akį, bet vyras, man tas norisi vis užakcentuoti, kad vyras vėlgi turi įrodyti savo vertę. Ir taipogi vis dėlto monetų trejetas tai yra prastoka finansinė padėtis, neaukšto lygio. Ir jums kaip viena iš papildomų visatos žinučių iškrito ši korta, lošimų korta. Ir ką jinai sako, kad kažkas tai jūsų sąjungoje gali turėti problemų su kažkokiamis tai priklausomybėmis arba lošimu. Tai aišku, rezultatas bloga finansinė padėtis. Tai būtent tas monetų trejetas galbūt, kad vyras jūs pakerėtų, jam reikia išaugti šiek tiek finansiškai ir jisai dabar stengiasi daryti viskas, kas įmanoma, kad tik jo ta finansinė padėtis išaugtų. Tai greičiausiai vyriškosios lyties atstovas gali turėti kažkokių, nebūtinai priklausomybių, bet tiesiog, pavyzdžiui, priklausomas, nes nemoka taupyti, visada išleidžia, taip. Arba, gal turi problemų su alkoholiu, gal tiesiog per daug naivus yra ir visi jį apgauna, nesumoka atlygio, kuris užsidirbo ar kažką. Nebūtinai kažkokios tai baisiausios, kad jis narkomanas, sakykime, ar kažką, bet kažkas tai yra prastokai. Ir paklausus, kaip šita situacija gali vystytis toliau, kas pas jūs gali būti ateityje, jum iškrito monetų ketvertas. Pažiūrėkite į monetų ketvertą. Moteris pasitikinti savimi, džiaugiasi ir į ją žiūri vyras. Jinai jį nelabai kažkaip, tai kaip ir sakau, moteriai toks jausmas šiuose santykiuose nelabai ką reikia daryti, o vyras vis stebi ją, ar jinai gal jau kažkas kitas ją pakerėjo, ar dar nieks nepakerėjo, ar aš dar turiu laiko užsidirbti tų pinigų. Ir monetų ketvertas jau yra geriau negu monetų trejetas, jau monetų ketvertas yra toks, kad galbūt jau turit pirmųjų santaupų kažkokių, taip, ir tos santaupos jums gali padėti tuos santykius kažkaip tai slėpdyti. Ir tarp kitko net ta korta, kurią jūs įsirinkote kaip vyruką, taip, šita korta yra monetų riteris. Monetų riteris rodo, kad jau kažkaip finansiniai reikalai įgyja pagreitį. Tai galbūt tas vyrukas bus sumotyvuota šios naujos meilės, kad, iki tol galbūt jam užtekdavo tų finansų, taip, galbūt jisai naudojo tą 3 viename
kur šampūnas, dušo želė ir dar kažkas, tai taip vieną naudojo gelį ir jam užtekdavo ir nereikėjo jam daugiau jokių pinigų, bet suprato, kad tokią moterį turėti tikrai reikia kelti savo finansinę padėtį, nes jisai jos nesugebės išlaikyti ir daugiau neturi nieko pasiūlyti, kad jinai būtų su juo. Tai gali būti tokia padėtis, bet greičiausiai dėl jūsų šis vyrukas pasitemps, taip? Na, o jeigu jūs žiūrintysis esate vyras, tai greičiausiai jūs pasitemsite dėl tos moters, nes jums atrodys, kad, jinai tikrai verta jūsų pastangų, tuo labiau, kad galbūt jeigu jinai turi ne vieną kandidatą, jums tik dar labiau azartas kyla, kad jinai būtų jūsų. Ir dar viena korta, kur ten jūsų reikalai gali toliau vystytis, dvejetukas, lazdų dvejetas, tai nėra aukšto lygio korta, kol kas tai kažkur tai į aukštumas nenubes, taip, du vyrukai, kaip ir jie du, taip, sąjunga kažkokia kaip ir gali būti, bet kad jinai bus ten labai rimta, galbūt kažkokiam tai draugų lygi, gal net nelabai romantiškam lygi, kad būtų kažkoks tai rimtas rezultatas vėliau jūsų santykių. Nėra jisai dar toks rimtas, taip, ką jūsų orakulai sako, jūs esate vertas arba verta, jūsų vertė nepriklauso nuo kito žmogaus. Ir vėlgi gaunasi tas vertės faktorius, taip, greičiausiai vyrukas jaučiasi nepakankamai vertas moters, nes trūksta pinigų, o galbūt moteris nenori jam pasakyti taip, kadangi jinai jaučia gėdą, kad jo finansinė padėtis, pavyzdžiui, prasta ir jinai jaučia, kad jeigu jo padėtis prasta, tai ir aš kaip ir jeigu būsiu su juo, būsiu kažkokia tai nevykėlė. Kažkas yra tokio greičiausiai iš vyro pusės, nes šia vyras daug ką turi įrodinėti, bet nebūtinai gali būti ir moteris. Kažkas turi problemų su savivertė šioje sąjungoje. Ir taipogi kitas jūsų orakulas, laikas atskirai, atsiskyrimo laikas buvimo atskirai, tai ne emocinis atsiskyrimas, bet tai fizinė distancija. Galbūt vyras nusprendė iškeliauti į kitą miestą ar šalį, kad pagerinti kuo greičiau tą savo finansinę padėtį, nes kol kas jisai savo šalyje ar savo mieste galbūt nerado, kaip finansiškai stipriai įsitvirtinti. Ir būtent ta kažkokia tais finansinė problema ir paskatina keliauti į kitą vietovę, kur jums tiesiog reikia šiek tiek būti atskirai. Ir būtent ta jūsų korta, pagal kurią jūs išsirinkote, taip, tas pirmas variantas, tai yra monetų riteris, tai finansinė korta, kuri rodo, kad finansiniai reikalai įgyja pagreitį ir jau pagaliau pradeda judėti iš vietos. O galbūt moteris kažkuriam laikui kažkur turės išvykti, bet greičiausiai priežastis išvykimo bus finansų gerinimas, kad grįžus galima būtų kažką tai jau lipdyti kartu arba tai moteriai pasiūlyti savo geresnę versiją, taip, ir čia toks jausmas, kad vis tiek vyrukas vis dar ją stebi, ar galbūt socialiniuose tinkluose, taip, būdamas užsienyje vis dar stebi, ar jinai laisva, ką jinai veikia, ar jos kitas koks vyrukas nepakerėjo. O galbūt ši moteris net nelabai supranta, galbūt jūs esate galbūt draugų lygyje, gal jau ilgą laiką jūs esate draugų lygyje ir jūs net nesuprantate, kad vyras žiūri, pavyzdžiui, jūs rimčiau, bet kol kas negali jums nieko gero pasiūlyti ir dėl jūsų jisai nusprendė iškeliauti
užsidirbti pinigėlio ir tada grįžti pasikėlus savo savivertę ir jum pasakyti, kad aš jūs matau, aš tave matau daugiau negu savo draugę. Tai gali būti kažkam ir tokia situacija. Bet taip, tai greičiausiai vyras bando atstatyti savo finansus per tą laiką. Bet jūsų kitas orakulas tai yra dieviškasis laikas. Būkite kantrus, kol ši situacija vystosi. Ši sąjunga yra verta laukimo. Tai būtent tas jūsų laikas atskirai yra vertas to, ką jūs gausite po to, kai jūs galėsite kartu gyventi, taip ir jūsų finansinė padėtis bus geresnė. Tai nepamirškite viens kito, būdami atskirai kažkurį tais laiką. Tiek vyras, tiek moteris taip turėtų laikyti akį viens ant kito, nes vis dėlto visata sako, kad verta laukti. Tai nors ir kol kas greitai čia niekas nesivystys, bet aš manau, kad jūs išaugsite abu kaip asmenybės, išauginsite savo vertę ir gausite labai puikų rezultatą. Taip, nutrūko įrašas ir paskutinis orakulas, kurį aš jums ištraukiau, tai yra pažinkite viens kitą. Kuo daugiau jūs atsiversite viens kitam, tuo stipresnis taps jūsų ryšys. Tai jums vis dėlto toks jausmas, kad jūs galite turėti tą ateitį, bet jums reikia palaukti to, kad viską, žinot, kaip sviestu teptųsi, kol kas nelabai tepasi, nes jūs gal kaip asmenybės dar neturite pilnai savo pasitikėjimo, galbūt vyras dabar pajautė, kad tikrai palyginus jo finansinė situacija yra prasta, bet jisai pasiryžęs kažką tai dėl to daryti, tai vertinkit tas pastangas. Ir tai jeigu moteris žiūrite taip ir jūsų naujo meilės objekto ta finansinė padėtis prastoka, duokite jam laiko. Labai svarbu yra, kad jisai mato šią problemą ir jisai ją sprendžia, tai yra svarbiausia. Ir jeigu jisai jums pasiruošęs taip viską ant lėkštutės pateikti ir jeigu jo akis visada tik tai nukreiptos į jūs, tai duokit jam šansą ir pasistengkit atsiverti viens kitam, papasakokite savo tos nepilnavertiškumo kompleksus, kad aš galbūt jaučiuosi prastai, kad aš negaliu tau duoti visko, apie ką tu svajoji, o aš jaučiuosi prastai, kad tavo finansinė padėtis prasta ir dėl to dvejoju ir taip toliau. Visi suprantam taip, kad šeimą sukurti vėliau tiem rimtiem santykiam labai svarbus tas finansinis pagrindas, bet kaip jums ir siūlo, duokit viens kitam laiko ir atsiverkite viens kitam. Ir gali būti, kad vėliau jūs sulauksite to dieviškojo momento, kai viskas pradės eiti kaip sviestu patepta su šiuo žmogumi. Tai mano siūlymas yra nepamesti to žmogaus kol kas iš akiračio, tuo labiau jeigu esate vyras ir ši moteris jūs motyvuoja, tai yra labai geras ženklas, reiškia, jūs ne tik galite turėti gerus asmeninius santykius, bet jūs ir socialinėme gyvenime vėliau galite pasiekti labai daug, nes šalia jūsų bus ta moteris, ta jūsų mūza, tas jūsų įkvėpimas. Tai nepameskite viens kito iš akiračio, stenkitės būti abu kuo geriausiomis savo versijomis, išsigydykite tos nepilnavertiškumo kompleksus ir pasižiūrėsite, kur viskas nuves toliau. Tai kągi, linkiu jums didžiausios sėkmės ir susimatysime kitose prognozėse. Ate. Taip, variantas numeris 2. Kiek kas išsirinko variantą numeris 2? Kaip moteris jaučiasi šiuose santykiuose?
kaip vyrukas jaučiasi šiuose santykiuose. Tai per daug iškrito, neimsim, kaip vyrukas jaučiasi šioje sąjungoje. Kokiame etape dabar yra ši pora? Kokiame etape dabar yra ši pora? Kokiame etape yra jų sąjunga? Ir ar gali šie santykiai įsivystyti į kažką tais rimto ir ilgalaikio? Ar gali ši sąjunga įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio? Dar vienos kortos norėčiau. Ar gali ši sąjunga įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio? Kaip apibūdintumėt šiuo metu varianto numeris 2 sąjungą? Kaip apibūdintumėte varianto numeris 2 sąjungą šiuo metu? Kaip apibūdintumėte varianto numeris 2 sąjungą šiuo metu? Kokią vieną papildomą detalę visata norėtų pasakyti apie šią sąjungą? Ką žiūrintysis turėtų žinoti apie šią sąjungą? Žinutė žiūrinčiajam. Ką norėtų pasakyti visata žiūrinčiajam apie šią sąjungą? Na ir paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Antrasis variantas. Ką reikia žinoti? Dar vienos norėčiau. Taip jums čia nesimatys. Va čia mes ją. Dar vieną žinutę norėčiau. Čia man krenta. Dar vieną žinutę norėčiau apie šią sąjungą. Na ir kaip visada, prašau sekundėlę pasižiūrėti į kortas, jas paanalizuoti ir tada jau aš papasakosiu, ką matau. Taip, variantas numeris 2 jūsų santykių nepavadinčiau lengvais ir aiškiais. Kebli kažkokia čia pas jus situacija, bet pradėkime analizuoti. Kaip moteris jaučiasi santykiuose taurių dama? Na, dama
ir kaip jaučiasi vyras santykiuose, kardų karalius. Na, tai jūs abu jaučiatės gana aukštose pozicijose, taip, dama ir karalius, pas jūs greičiausiai santykiuose rolės yra aiškios, taip, kas atsakingas už pasirūpinimą kitais žmonėmis, užuojautą, emocinius dalykus, na ir kas atsakingas, aišku, už tuos finansinius dalykus, taip. Gali būti, kad jūs tiesiog jau abu susitikote, turėdami aukštą savivertę, taip. Ir, na, jūs jau kažkokiem tais turite tiesiog aukštus reikalavimus greičiausiai. Kas man nepatinka, kad jie atsukę viens kitam nugaras. Ir toliau ta visa prognozė tokia, aš nesuprantu, ar jūs apskritai norite būti kartu ar ne. Gal jūs patys esat pasimetę. Na, tai kaip, tai moteris jaučiasi, būtent taurės atsakingos už emocijas, tai moteris jaučiasi taip, kad jinai gali suteikti tą emocinį komfortą, sukurti tą emocinę gražią aplinką namuose. Vyras jaučiasi, kad jo žinios, intelektualumas yra gerbiamas ir svarbus namuose, kad jo tas statusas visuomenėje sukurtas dėl jo aukšto inteligentiškumo lygio, taip. Bet kokioj situacijoje jūs dabar abudu esate? Monetų ketvertas. Pasižiūrėkite, kas čia vyksta. Moteris nelabai atrodo susidomėjusi, o vyras ją stebi. Na, nebūtinai, kad būtent taip lytis pasiskirščiusios, bet gali būti vienam kito reikia labiau negu kitam kito, taip? Taipogi jums iškrito šventikas apie jūsų dabartinę čia sąjungą šiuo metu. Šventikas būtent meilės santykiuose kaip ir žinia, kad, na, jeigu ir kas nutiko šiuose santykiuose, elkitės atlaidžiai, atleiskite viens kitam, pamirškite ir tokiu būdu, sakykim taip, eikite tolyn. Tai gali būti, kad galbūt kažkuris kažką prisidirbote, įskaudinot viens kitą ir, na, kad šie santykiai toliau egzistuotų, jums jau reikia arba užmerkti akis, arba atleisti viens kitam kažką, tais taip. Bet ketvertas nėra aukšta korta, tai santykiai jūsų kol kas nėra kažkokiam aukštam įsipareigojimo lygiai. Jūs tiesiog susitikote tokie du aukštą savivertę turintys žmonės, bet greičiausiai ir aukštus reikalavimus. Ir jūs nestebina tiesiog kiekvienas žmogus, kuris jums pasako komplimentą ar atneša rožytę. Jūs jau viens iš kito reikalaujate gana daug, taip? Toliau kaip, ar gali šie santykiai įsirutuliuoti kažką rimto ir ilgalaikio? Pirmoji korta jums iškritusi yra taurių riteris. Na, taurės yra emocijų, santykių, meilės korta. Riteris reiškia, kad tas veiksmas įgyja pagreitį. Tai jūsų jausmai, jūsų meilė gali įgyti pagreitį. Arba taipogi tai gali būti, kad vienas žmogus kitą labai idealizuoja. Na, kaip ir čia, vienas žmogus kitą labai idealizuoja ir galbūt yra pametęs galvą labiau negu kitas asmuo šiuose santykiuose. Ir vėlgi jums iškrito ketvertas, jums pasikartoja čia ketvertas, čia ketvertas. Ketvertai yra tokie nuobodus stabilumo, kaip čia pasakyti, nuobodžios stabilumo kortos. Tai pavyzdžiui, monetų ketvertas. Turit kažkokį tai pavyzdžiui pasitaupę pinigų, taip, bet čia nėra nei linksmybių korta, nei aukštos finansinės padėties korta. Tu tiesiog sėdi ir toks skaičiuoji kiekvieną pinigą, kad šitam neleisiu, čia neįsiu, nes man reikia dar to 1 cento, kad man būtų ten 100 eurų sutaupyta. Na, taip neįdomu pasidaro, nes tu per daug susifokusavęs į pinigus, sakykim taip. Čia taurių ketvertas taipogi neįdomu,
nes tu tuo metu tikiesi, veiksmai nesirutulioja taip, kaip tu tikėjaisi. Tu tikėjaisi, aha, šiam etape aš jau su tuo žmogum darysiu tą ir tą ir tą, mes būsim taip ir taip ir taip, mūsų finansinė padėtis bus tokia, mūsų rutina bus tokia, ir tu negauni to, ko tikėjaisi. Ir tu sėdi nepatenkintas ir nesidžiaugi tuo, ką turi, ir tau atrodo, kad kitur ta žolė žalesnė, tai tiesiog nei ten neišpildyti lūkesčiai pilnai. Taip turiu omeny, čia ketvertas yra tokio tiek dabartiniai situacijai, tiek tolimesniai situacijai. Nebus taip, kaip jūs tikėjotės ir norėjote, kad būtų. Nors ir tie santykiai įgis tą pagreitį, bet, nelabai įdomu bus. Ir kitas dalykas, pasižiūrėkite, tiek vienoje, tiek kitoje kortoje, pirmoje kortoje vyras su kauke, antroje kortoje moteris su kauke, toks jausmas, nei vyras, nei moteris nenori parodyti viens kitam savo tikrojo veido, nenori atskleisti visų asmeninių dalykų. Jūs kažkokie susitikot, bet jūs tokie nuobodus kažkokie, nežinau, ir jūsų ta sąjunga tokia irgi nuobodi, ir jūs jau turite viens kažką kitam atleisti, arba užmerkti, arba čia labai tokia tradicinė sąjunga, nes šventikas taipogi labai atsakingas už tradicijas. Tai pas jūs tokia tradiciška, sakykim, nuobodi sąjunga, jūs turit pasiklausti viens, savęs, taip, kiekvienas savęs, ar šie santykiai tikrai išpildo viską, ką aš norėjau, ar jie tiesiog, mūsų socialiniam rate atrodo, kad, superinė sąjunga, jie niekada nesipyksta, jų abiejų finansinė padėtis nebloga, jie abu turi karjeras, ir taip ir gyvena. Bet ar jūs tikrai to norėjote su tuo žmogumi, taip? Tai tokie kažkokie pas jūs santykiai. Ir dar viena korta, ar gali pas jūs kažkas būti rimto, jums iškrito kardų valetas. Tai tikrai nėra aukšto lygio korta, valetas tai nei karalius, nei dama, nei riteris, tokia visiška pradžia, kažkokia tais priklausomas toks jausmas žmogus nuo kito, bet ta moteris toks jausmas, kad nieko šito nenori. Nes pažiūrėkit, čia ir čia toks jausmas, jie abu vyrai kažką bando siūlyti, matot, net į tą pačią pusę ištiesia savo rankas. Jie kaip ir nori pasirodyti, kažką duoti tam žmogui, bet ta moteris iš mandagumo davė ranką, taip, ačiū, pabučiuokite tą ranką mano, bet man šiaip taip nelabai įdomu su jumis, kažkas tokio jaučiasi. Nelabai kažkokia tais įdomi sąjunga, kuri labai greit kažkur tais galės įsirutuliuoti. Toliau jūsų orakulai. Pirmasis orakulas, kuris iškrito, tai atvira komunikacija. Laukite atviro pokalbio, taip, širdingo pokalbio. Ir šalia jums iškrito suteikite savo santykiams šansą. Bet tas šansas, nežinau, po to su kitom kortom net nežinau. tą šansą suteikite. O kodėl suteikite? Jūs jau dėl kažko dvejojate? Ar jums reikėjo jau kažką tais tam žmogui atleisti? Na, gerai, pabandykite atleisti, suteikti santykiams šansą, bet kiek suprantu, tie santykiai jūsų tolinys, jeigu jūs neturėsite širdingų pokalbių. Jūs esate tokie abu, net gal sakyčiau, racionalūs kažkokie, tai o gal vyras labai racionalus, jisai, na, galbūt jums dėl to ir neįdomus su juo. O jeigu jūs esate vyras, pabandykite nebūti toks racionalus, pabandykite užmegzti tą kažkokią stipresnį emocinį ryšį su savo tą moterim, taip, neturėkite tik inteligentiškų pokalbių, kas vyksta politikoje, koks aš esu įsimokslinęs, ir pabandykite susijungti emocijų
jausminiam lygmenį, nes gali būti dėl to jai ir neįdomu su jumis. O gal atvirkščiai, galbūt vyrui neįdomu su šia moterim, taip? Na, sakau, jum reikia pokalbių, ko viens iš kito tikitės ir kaip jūs įsivaizdavote tobulus santykius, ką jūs darytumėt kasdieną, taip. Toliau kita jūsų korta. Ciklai. Taip, galvoju, ar čia matosi, taip matosi. Ciklai. Likimas, karma, kažkas baigėsi, kažkas prasideda. Nežinau, ar jūsų prieš tai buvę santykiai, vat jūs greitai pabaigėte ir nauji prasideda, ar kažkoksai tais šis gyvenimo etapas, arba šių santykių vienas etapas pasibaigė, prasidės kitas aukštesnio lygio etapas, o galbūt iš aukštesnio lygio jūs vėl nusprendėt, pavyzdžiui, pertrauką daryti. Na, kažkokie čia pas jūs šie santykiai susijęs su kažkokiais ciklais gyvenimo, taip? Bet man nepatinka jūsų visi, kurie orakulai iškrito. Jeigu šitos atrodo, na, šiaip nuobodžios kortos, tai bet čia vat pas jūs iškrito korta skirtingi keliai. Jūs nesate tam pačiam puslapyje su savo žmogumi, kurį turite mintyje, taip? Kryptis, kuriomis jūs norite judėti, yra priešingos. Ir vat būtent žiūrėkit, ką aš jums ir pasakiau pradžioje. Jūs norite judėti priešingomis kryptimis. Na, vat kažkas tarp jūsų nėra suderima. Jūs vat, gal jums duokit šansą, taip, bet jūs turite atvirai kalbėtis, kokia kryptimi jūs norite eiti. Na, kažkaip turit jūs sulyginti tas kryptis. Nes kol kas tai jos visiškai į skirtingas pusės eina, bet ir vat kita jūsų korta, trečio asmens situacija, taip, kiti žmonės gali įlysti, kaip sakant, sutrikdyti jūsų sąjungą ir užgesinti visą potencialą. Tai arba kažkuris jūsų turi dar kažkokį žmogų, nes jums šie santykiai pasidarė nebeįdomus. Ir vat kaip ir sakiau, tam kažkuriam kitam reikia nuryti ir atleisti visą tai, kas buvo, ir judėti tolyn, būnant atviram viens su kitu, arba tas, kuris yra neištikimas, turi turėti tą nuoširdų pokalbį, kad, na, klausyk, man tikrai kažkas neįdomu su tavim, dėl to aš apsvaigau nuo to žmogaus, bet aš vis tiek noriu būti su tavimi ir aš pasiryžusi pabaigti tos santykius, jeigu mes kažkaip įsiaiškinsime, kuria kryptimi mes norime eiti. Taip, galbūt vienas nori vaikų, kitas nenori, vienas nori namo, kitas nori buto, vienas nori čia gyventi, kitas užsienį gyventi, na, kažkas čia negerai. Ir va tie ciklai atrodo, gal ciklas, kad jūs buvot kartu, išsiskiriat, nes sužinojot, kad jūsų žmogus turi trečią tą kitą asmenį ir po to vėl jūs susieinat. Na, kažkokie pas jūs ciklai, sakau. Labai įdomus pas jūs kortos ir netgi ta korta, kurią jūs įsirinkote, pagal kurią jūs įsirinkote. Tai yra velnio korta. Velnias yra, na, toksiški santykiai, bet gali būti neištikimybės, priklausomybės, kažkas kažkurį labiau spaudžia santykiuose, manipuliuoja. Tai, na, bet nesistebiu, kad jums iškrito tą trečio asmens santykiuose situacija. Bet kitos jūsų dvi orakulų kortos, puselės, antros sielos puselės kvietimas. Jūsų maldos, afirmacijos ir vizualizacijos padės jums susitikti, taip, ir jūs verti meilės, jūs esate mylimi. Na, tai gali būti, kad jūs abu nesijaučiat, arba kažkuris iš jūsų jūs nesijaučiat mylimi šioje sąjungoje, nes trūksta to atsiverimo vienas su kitu. O galbūt jūs nebesijaučiat mylimi, nes aišku buvo kažkoksai tai trečias asmuo pas jūs santykiuose. Gal net čia ir yra tas trečias jaunesnis
asmuo jūsų santykiuose, kuris sutrukdė visą tą jūsų harmoniją, taip. Bet va tas jūsų antros tos puselės, to jūsų soulmate, taip, sutikimas, ar nebus, kad jum reikės vis dėlto ir tie ciklai, ar nebus, kad vis dėlto šitiems santykiam iširus, jūs pagaliau suprasite, kad jūs verti tikrai tos tikros meilės ir jūs įsigryninsite, ko jūs norite iš gyvenimo ir jūs prišauksite tą savo širdies sielos draugą, kurio jūs taip ilgai norėjote. Galbūt jūs po šitų santykių suprasite, ko jūs nenorite ir ko jūs norite ir pritrauksite šitą žmogų. O galbūt tas trečias žmogus jūsų santykiuose ir pasirodys, kad yra vis dėlto tas jūsų širdies draugas ir jūs tiesiog negalėjote, šitam pirmajam pasakyti taip ate, nes jūs jau rimtose santykiuose, bet vis dėlto šitas naujas žmogus, jūs tikrai stipriai pakerėjo ir tai parašykite, kas galite privačiai, pavyzdžiui, taip, jeigu nenorite komentaruose rašyti, kas įsirinkote šitą variantą, kokia čia linkme nuėjo visi jūsų šiti santykiai ir kas čia pas jūs vyksta, nes labai įdomu, kažkas susijęs su ciklais. Jeigu pasiryšite būti kartu su šiuo žmogumi, jūs privalėsite viską atleisti viens kitam ir labai nuoširdžiai pasikalbėti ir vykdyti tai, kaip kiekvienas įsivaizduojat savo santykius. Jeigu to nepadarysit, tai santykiai bus, labai nelaimingi, taip, ir labai nuobodus, tikrai ne to, ko jūs tikitės. Jeigu jūs nepasiruošę turėti tokių nuobodžių santykių, tai jum tada, reikia pasikalbėti nuoširdžiai, kad vis dėlto mes suklydom, mes esam viens kitam ne tai, kaip mes įsivaizdavom, ne tai, ko mes norim. Ir išsiskirkite, bet tikėkite, kad jūs nusipelnėte meilės ir pas jūs ateis tas jūsų sielos draugas. Vis dėlto bus kažkokie ciklai pas jūs pradžios ir pabaigos, taip, ir karmos, ir likimo kažkas, pasitikėkite tuo, kad patinka jums dabar ši situacija ar ne, bet tas ciklas pasikeis, visada pasikeičia, taip. Tai kągi, linkiu didžiausios sėkmės ir susitiksime kitose prognozėse. Ate. Tie, kurie pasirinko trečiąjį variantą, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kokioje stadijoje dabar yra šie santykiai. Kokioje stadijoje yra dabar šie santykiai. Kokioje stadijoje dabar yra šie santykiai. Kokioje stadijoje. Ir ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką. Ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio. Šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio. Ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio. Taip, tik jums čia nesimato, tai aš pastumsiu. Taip. Kokioje stadijoje dabar yra šie santykiai. Apie
Apibūdinkite šią sąjungą šiuo metu. Apibūdinkite šią sąjungą šiuo metu. Viena papildoma žinutė iš visatos apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Ir paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Ką galite pasakyti apie šią sąjungą? Taip. Kai visada prašau minutėlę paanalizuoti iliustracijas ir tuomet papasakosiu, ką aš matau. Na kągi, trečiasis variantas. Kaip moteris jaučiasi santykiuose? Taurių riteris. Šiuo metu moteris gali labai stipriai idealizuoti savo vyriškį ir būti su tokiais šiek tiek rožiniais akiniais, bet jausmai yra ir jie auga, kadangi riteris yra įgytojų pagreičio tokia korta. Toliau, kaip vyras jaučiasi santykiuose, taipogi taurės, vėlgi emocijos, taurių karalius. Tai jisai jaučiasi santykiuose brandus, galintis eiti įnerti į emocinės gilumas, kantrus, užjaučiantis, paguodžiantis, besirūpinantis. Na, jūs abu santykiuose jaučiatės gerai ir abudu jaučiate emocinį ryšį viens su kitu. Šiuo metu jūsų santykiai yra kardų šešetas. Kaip matote, graži pora, meiliai žiūri viens į kitą, susikabinę rankomis, taip. Tai yra progreso korta. Ir šiuo metu jūsų santykiai kaip tik gali pereiti galbūt į naują lygį, augti, progresuoti, taip. Taipogi tai yra ir kelionės korta, galbūt jūs kartu susiruošėt kažkur. Ir šalia jos korta teisingumo. Teisingumo korta susijusi su visokiais teisiniais procesais, taip pat ir vestuvių korta. Tai va tas galbūt jūsų progresas šiuo metu yra ir susijęs su vestuvėmis. O galbūt ši korta taipogi gali atvaizduoti balansą santykiuose. Tai galbūt jūs duodate kiekvienas santykiam po 100% ir gaunate atgal po 100%, taip. Jūsų santykiai yra subalansuoti. Dar prieisiu, nes ir jūsų orakulai tą patį sako, bet dar ir prie jų prieisiu, noriu toliau prieiti. Ar jūsų santykiai gali išaugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Tai vau, kokios kortos iškrito. Jeigu jūs jaučiatės dabar santykiuose, abudu taurės jaučia taip tą emocinį ryšį, įsimylėjimą, tai
Toliau augant santykiam, jeigu jie augs, atsiranda tik tai logika, nes čia kardai ir čia kardai. Ir vat jums iškrito kardų dama, kardų karalius, tai lyg vat jūs čia pora ir esate. Ir jums iškrito kardų dvejetas. Ar jūs turite, jeigu jie ir augs, jūs kaip jausitės stipriai savo taip santykiuose, išaugote abudu į damą ir karalių, bet jūsų tie santykiai, aišku, dingsta ta ugnelė, gal kažkokia tai taip jūsų santykiai tampa racionalūs, logiški, bet yra čia kažkokia tais baimė arba nesugebėjimas nuspręsti, pasirinkti tinkamo kažkokio tai sprendimo. Ir vat nežinau, su kuo tai gali būti susiję. Bet taip, pradėkime nuo jūsų orakulų ir sujungsime visą tai, ką mes čia matome. Meilės kalba, dovanų dovanojimas, tai kažkam tai gali surezonuoti. Galbūt arba jūs mėgstat gauti tokias dovanas, arba jūsų partneris jaučiasi mylimas, kai jūs teikiate jam dovanas. Tai jūsų santykiuose galbūt dovanos yra labai svarbios. Paleiskite, žinoma, to įsifokusuoju taip, paleiskite praeitį, išvalykite energiją, kad įleistumėte daugiau meilės į savo gyvenimą. Tai yra kažkokios tai praeities traumos ar kažkas tai jūs įskaudinę, taip, ir jum gal šiek tiek sunku yra atsiverti, dėl to jūs kažkaip tais vystantis santykiam pasidarot labai abudu logiški, ne emocionalūs. Ir vat būtent čia pas jūs šios dvi kortos. Pirmoji – balansas. Čia turi būti sveikas balansas tarp fizinio, emocinio ir dieviškojo intimumo, kad santykiai būtų ilgalaikiai. Balansas. Kaip aš ir minėjau, čia pas jūs taipogi iškrito balansas. Šiuo metu galbūt vat jūsų santykiai labai yra subalansuoti, jūs jaučiatės tokioj harmonijoj. Tik jums svarbu ir toliau nepamesti tos harmonijos, pasižiūrėti, ar tikrai kas kart yra užpildomos, taip, visos taurės šitos trys, kad santykiai būtų ilgalaikiai ir kad abu jaustumėtės mylimi. Bet taipogi jums iškrito sunkumų korta. Pavydas iš kitų gali vat kažkaip tai sutrikdyti jūsų sąjungos sėkmę. Ir tie vat sunkumai, galbūt tai susiję kažkas su praeities partneriais, ar kažkas jums praeitį labai sakydavo kažkokius negerus komentarus apie jūsų praeitą meilę, galbūt per daug lindo jūsų santykius ir jūs negalite atsipalaiduoti dabar, panerti į tos santykius. Tai vat, o galbūt vat jūs jaučiate kitų žmonių pavydą, taip, ir jūs negalite paleisti vat tos vat praeities, kaip žmonės anksčiau jums pavydėjo ir dabar pavydi, ir jūs negalite atsipalaiduoti ir vat tai gali sutrukdyti jūsų sėkmei. Va čia yra tie sunkumai ir va jūs negalite apsispręsti galbūt. Jūs galvojate, gal jeigu pakeisiu partnerį, tai manęs daugiau neapkalbinės. Arba jeigu mane tiek apkalbinėja, gal man tas partneris netinkamas. O gal vat jums tiesiog sunku vėliau bus išlaikyti tą balansą santykiuose. Ir jūs pasimetę, ką daryti, ar likti šiuose santykiuose ir juos tvarkyti, ar ieškoti kito žmogum, su kuriuo vėl tas balansas būtų kaip
kaip tik ką įsimylėjus, taip, kai atrodo visos taurės pilnos. Bet man tai čia labai graži pora atrodo, nes jūs abu labai logiški gaunate šiuose santykiuose, taip. O galbūt va čia tas balanso korta, kad jums reikia laviruoti tarp dviejų sferų. Jeigu jūs, nes va čia tarp dviejų sferų laviravimas, balansas ir jums sekasi. Ir čia jūs galite tapti dama ir karaliumi, jeigu jūs išlaikysite tą balansą. Tai pas jūs balansas labai svarbus. Tai va tas balansas, tie sunkumai, tai nepasiduokite kitų žmonių įtakai, ką jie šneka, pavydi, apkalba ir taip toliau. Toliau kokia jums korta iškrito? Medaus mėnuo. Medaus mėnesio fazė, arba galite sudalyvauti kažkieno vestuvėse. Čia pas jūs iškrito kaip ir ir vedybų korta, taip. Ar jūs jau susituoksite, susirašysite ir keliausite medaus mėnesiui. Arba galbūt jūs pas kitą žmogų kažkokį, pas kitą porą nueisite į vestuvės, taip. Arba tiesiog jūs esate dabar taip stipriai įsimylėję, kaip čia yra, kad jūs jaučiatės, kad jūs tikrai būtumėte to medaus mėnesio fazėje. Ir paskutinis jūsų orakulas. Pažinti viens kitą. Kuo daugiau atskleidžiat savo vidinio savęs viens kitam, tuo stipresnė jūsų sąjunga tampa. Tai jums reikia viską iškalbėti viens kitam, taip, jeigu jūs turite kažkokių baimių, abejonių, kažką pasirinkti, įtraukite į tai savo partnerį, išdiskutuokite viską, paleiskite tą praeitį, kur čia jums sako paleisti, taip, ir nepamirškite balanso santykiuose. Šiaip tais, turėtumėte jūs čia būti labai labai graži pora, vis dėlto dama ir karalius jau praėjo visus tos mažųjų arkanų etapus, taip, ten tie sunumeruoti mažieji arkanai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jau dama ir karalius, jie yra subrendę ir praėję tos visus gyvenimo etapus. Ir čia tikrai nusimato stipri ir ilgalaikė sąjunga, jūs net, atrodo, susitapatinę, taip, jūs abu tapsit labai panašus, nes net ta pati stichija jums oro iškrito. Ir šiuo metu pas jūs ta medaus mėnesio fazė, taip, tai ką jums tiesiog reikia padaryti, tai išlaikyti balansą. Pas jūs čia balansas, čia balansas. Išlaikykite balansą ir jūs turėsite santykiuose progresą. Paleiskite visą praeitį, visus skaudulius iš praėjusių santykių ir pamirškite tos visus pavydžius žmonės, taip. Nekreipkite į juos dėmesio ir būkite atviri viens su kitu ir jūs įsispręsite visas problemas. Taip, įtraukite savo mylimą į tuos pasirinkimo priėmimus, tas problemas, jeigu jūs jų turite, ir jūs viską įsispręsite ir sukursite stiprų pamatą ilgalaikiam santykiam. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės ir pasimatysime kitose prognozėse. Ate. Variantas numeris 4. Kaip moteris jaučiasi santykiuose? Kaip moteris jaučiasi šiuose santykiuose? Kaip vyras jaučiasi šiuose santykiuose? Kaip vyras jaučiasi šiuose santykiuose? Kokioj stadijoje šiuo metu yra šie santykiai? Kokioj stadijoje šiuo metu yra šie santykiai?
Ar jie gali pavirsti į rimtus ilgalaikius santykius ateityje? Ar jie gali pavirsti į rimtus ilgalaikius santykius ateityje? Ar jie gali pavirsti į rimtus ilgalaikius santykius ateityje? Kokioje stadijoje šiuo metu yra ši sąjunga? Kokioje stadijoje šiuo metu yra ši sąjunga? Viena svarbi detalė apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Ir paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Ką reikia žinoti apie šią sąjungą? Na ir kai visada prašau paanalizuoti iliustracijas, ką jos jums gali reikšti, ir tada aš jau papasakosiu, ką matau. Na kągi, ketvirtasis variantas, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas rodo, kad viskas vyksta labai greitai. Galbūt santykiai įsirutuliojo taip greitai, kaip jūs nesitikėjote. Taip, pavyzdžiui, galbūt per pirmą pasimatymą jau jūs permiegojote. Ir jūs tikrai, ėjote į pasimatymą manydama, kad ne, mes tiesiog pavakarieniausime ir pabandysime viens kitą pažinti. Arba tiesiog lazdos yra ugnies korta, tai gali būti iškart labai daug aistros jūs pajutote šiam vyrui. Bet ką vyras jaučia šiuose santykiuose, iškrito kardų septynetas. Kardų septynetas yra melo korta, kažkas tai slepia savo veidą, kažkas nepasako tiesos, gali būti, kad ir išduoda. Arba jisai jaučiasi išduodamas, arba jisai taip nesąžiningai kažkaip tais elgiasi su jumis. Jisai su jumis greičiausiai nėra atviras. Dabartinė jūsų situacija rodo, kad kažkuriam iš jūsų yra nuobodu. Šiaip iškrito abi taurės, jausmų kortos, taip, bet taurių ketvertas rodo, kad kažkam atrodo, kad žolė žalesnė pas kaimyną, kad tikėjasi vieno, o gavai visai ką kitą, arba viskas nesivysto taip greitai ir taip, kaip jūs tikėjotės. Tai kažkuris tai nėra patenkintas, kokioje situacijoje šiuo metu yra ši sąjunga. Ir taurių septynetas per didelio pasirinkimo kortą. Kažkuris iš jūsų turi labai didelį
kiekį pasirinkimo taip kandidatų meilės santykiams. Galbūt jisai yra lavelasas ir vat jisai nėra atviras su jumis. Arba jūs turite didelį pasirinkimą ir jums labai sunku išsirinkti. Na, kažkuriam labai sunku ir nuobodu, nes jisai turi dar daugelį kitų pasirinkimų ir taip kaip santykiai klostosi, kažkam iš jūsų nepatinka. Ar gali jie būti rimtais santykiais, paversti į kažką rimto, išaugti ir ilgalaikio? Jums iškrito lazdų šešetas. Tai yra pergalės korta. Tai toks jausmas, kad kažkuris šiuose santykiuose gali jaustis, kad aš turiu jį arba ją kaip trofėjų, aš nugalėjau iš visų tų pasirinkimų, kurie buvo, aš esu išrinktoji arba išrinktasis. Bet toliau pas mus eina monetų karaliaus korta. Šis vyras yra labai racionalus, bet jums netgi kaip papildoma detalė iškrito žemės ženklas, tai yra jautis, mergelė arba ožiaragis. Tai kažkuris iš jūsų bus žemės ženklo greičiausiai, jūsų saulės padėtis bus žemės ženkle arba ascendentas gali būti. Ir va čia būtent ir yra žemės ženklo vyras. Ir būtent šioje kaladėje jisai reprezentuojamas kaip labai į finansus orientuotas vyras, kuris turi visus pasaulio pinigus, bet meiliai nesiseka. Jisai supras, ką turėjo, tik tada, kada neteks. Ir vat šalia šitos kortos iškrito bokštas. Bokštas yra nemaloni korta, taip, santykiai gali pasisukti taip, kaip jūs nesitikėjote, jūs galite sužinoti kažkokią naujieną apie jį ar apie ją, bet manau, kad čia bus apie jį kaip iš giedro dangaus kažką ir tai greičiausiai nulems jūsų skyrybas ir tik tada jisai supras, kad jūs buvote to vertas ar verta tos sąjungos su juo, tik jisai kažkaip arba jinai per vėlai atmerkia akis. Tai vat tas pradžioj jausmas, kad aš laimėjau, galiausiai pasisuks kažkur, kad kažkuris pralaimėjo. Jūs abu pralaimėjo, taip. Toliau. Kokioj stadijoje jūsų santykiai, vėlgi, kaip aš ir kalbėjau, taip apie tą aistrą ir viską, degantis troškimas. Tai šiuo metu santykiai yra pilni intymumo ir aistros, bet čia jums iškrito distancijos korta. Atsiskyrimas, kurį jūs dabar patiriate, yra būtinas padėti šiems santykiams augti. Tai gali būti, kad jūs turite tą intimų ryšį, bet jūs dar emociškai nesate tam lygiai, galbūt jisai, pavyzdžiui, nėra toks prisirišęs prie jūsų, taip, ir jums sunku tą fizinę distanciją tokią ilgą laikyti, galbūt neparašo dažnai, taip, jūs turite laukti jo skambučio. Bet ji yra būtina, kad tas žmogus, kuris neskuba su jumis sukontaktuoti, kad jisai pajaustų, kad jūs tikrai esate to vertas arba verta. Ir būtent išgyventi tą distanciją jums padeda draugų parama. Tai pasikliaukite savo draugais ir geriau leiskite laiką su draugais, jeigu ta jūsų nauja meilė nenori su jumis leisti laiko, taip, nes jeigu jūs parodysite, kad kodėl mane skambink ir visa kita, tai
praeis tam žmogui noras. Vis dėlto parodykit, kad ir jūs turit gyvenimą ir negalvojat apie jį 20 ar apie ją 24 valandas per parą, taip? Tai vat. Bet taipogi jum iškrito išreišk savo meilę. Tai yra svarbu žmonėms žinoti, kad jūs juos mylite, jūs neturite ko prarasti, jeigu jūs tai pasakysite. Tai, na, va taip, įdomiai labai čia jūsų ta tokia prognozė. Nepamirškite savo draugam pasakyti, kad jūs vertinat, kad jūs juos mylite, taip. Ar šiam žmogui reikia sakyti? Galbūt būtent jisai ir laukia to, nes gal jam atrodo, kad jūs sieja tik fizinis ryšys ir kad jums reikia iš jo tik fizinio ryšio. Ir dėl to jisai nerodo pilno savo veido. Galbūt jisai neatskleidžia savo emocionaliosios pusės. Tai pabandykite, pakalbėti apie jausmus taip, kad man atrodo, kad mes esame jau bręstame kažkam tai stipresniam, augame taip. Bet kažkuriam bus nuobodu. Tai, net šiuo metu kažkuriam yra nuobodu. Per didelis pasirinkimas ir, nežinau, su tos meilės išreiškimu aš nesiūlyčiau šitoj situacijoje labai kažką čia reikšti. Galbūt tas žmogus jums išreikš ir taip gausis, kad jūs įsipareigosite viens kitam taip, bet vis tiek atrodo, kad neilgam čia viskas bus. Ir paskutinis jūsų orakulas, romantiniai jausmai, jūsų jausmai yra tikri ir verti tyrinėjimo. Na taip, būkite atviri su tuo žmogumi taip, kad aš jaučiu tau kažką daugiau ir aš nenoriu, kad tai būtų tik tai fizinis kontaktas. Pasakykite tai, kad žmogus suprastų, kad jeigu jis nenori to paties su jumis, to rimto ryšio, kad geriau jisai išvis šalintųsi kuo greičiau iš jūsų kelio. Taip, tai gal svarbu apie tos jausmus pasakyti, bet pasakyti subtiliai kažkaip, tai jis ne per daug ten seilėjantis, ypatingai jeigu tas žmogus turi didelę pasirinkimų galimybę ir jį tai gali išgąsdinti, galbūt tai jo pirmi tokie santykiai, žinote, tai, bet paanalizuokite jį, jisai gali būti neatviras su jumis, o galbūt jūs neatvira ir jūs tik tai turite su juo fizinį kontaktą, bet jūs jam nesakote, kad taip, tu man patinki daugiau ir jisai jaučia iš jūsų kad jūs kažko nesakote, kad jūs nenuoširdi, kad jūs užsidėjusi kaukę. Bet kažkas tokio yra. Čia tokie gan toksiški santykiai. Net jeigu atrodys, kad viskas pavyko, bet kažkuriame etape bus bokštas. Ir kai bus tas bokštas, kažkokia netikėta naujiena, taip, liūdna naujiena, ar gniuždanti naujiena, ar šokiruojanti naujiena, nepamirškite, kad turite draugus ir pasiremkite į juos taip, į šeimą, į draugus ir nepamirškite jų vertinti ir taipogi pasakyti, kad jie jums yra labai svarbus ir prisiminkite, kad viskas vyksta ne tik apie meilę, taip. Jeigu jūs sugebėsite išauginti savo emocinę pusę, ne tik fizinę, bet ir emociškai sutvirtinti tą ryšį, galbūt jums ir pavyks. Bet jeigu kažkurio iš jūsų tiesiog tokia prigimtis, kad nenori kol kas žmogus prisirišti, tai gali būti, kad neilgai tai truks, bet kaip ir parašyta, jūs esate verti tai ištirti, ištyrinėti, mėgaukitės tuo romanu, vis tiek jūs kažką iš jo pasisemsite, o jau kai pamatysite, kad tas romanas perauga į toksiškus kažkokius tai santykius, bandykite iš jų išeiti. O galbūt bus taip, kad jūs tam žmogui atleisite, jisai jums pasakys kažką ir jūs išsiskirsite ir
tada jisai ar jinai supras, ko neteko ir jūs grįšite vėl į sąjungą ir ta sąjunga bus stipresnė nei bet kada anksčiau. Tai vat tokia įdomi jūsų prognozė, tai parašykite man elektroniniu paštu, kas įsirinko šį variantą, taip kaip ten pas jūs viskas klostosi, kokie įvykiai, nes man taip pat labai įdomu, kaip šitos kortos jums gali įsipildyti. Ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Na kągi, jau įpusėjome 5. variantas, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kokiame etape dabar yra šie santykiai? Kokiame etape dabar yra šie santykiai? Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Kokiame etape dabar yra ši sąjunga? Kokiame etape dabar yra ši sąjunga? Kokiame etape dabar yra ši sąjunga? Viena papildoma žinutė apie šią sąjungą. Viena papildoma žinutė, svarbi detalė. Ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Taip, šitą norėjau kristi. Ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Oi, per daug čia iškrito. Ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Vėl per daug. Taip, ką žiūrinčiajam reikia žinoti apie šią sąjungą. Paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Na kągi, kai visada prašau minutėlę susifokusuoti, paanalizuoti iliustracijas ir jau tada aš papasakosiu, ką matau ir kas čia pas jus vyksta. Na kągi, tie, kurie pasirinko 5. variantą, kaip moteris jaučiasi santykiuose, lazdų valetas. Lazdų valetas moteris santykiuose jaučiasi, kaip vaikas, pozityvi, laiminga, užsidegusi, motyvuota, inspiruota.
jaučiasi vėl sugrįžusi į laiką, kai kažkas ją rūpinasi ir jinai gali atsipalaiduoti ir elgtis šiek tiek nutrūktgalviškai, taip kažkaip, kadangi žino, kad ją visą laiką stebi ir saugo jos vyrukas. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje? Iškrito atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis yra toks žmogus, kuriam patinka būti vienumoje, tad jeigu jau jisai pasirinko partnerę, tai jisai nori su ja kartu būti vienumoje, reiškia, jinai jam netrukdo. Ir jisai turi jos fotografiją ir visada galvoja apie ją ir jinai visada su juo. Ar jie vien šalia kito ar ne, bet jinai visada jo mintise. Ir taipogi tai korta analizavimo, stipraus analizavimo, gilinimosi į kažkokį tai objektą, galbūt jisai ją labai analizuoja, kas jai patinka, kokios jos nuotaikos, ką jinai veikia, gilinasi į ją ir bando ją pažinti. Tai bet kokiu atveju tiek vyras, tiek moteris šioje sąjungoje yra patenkinti. Kokia sąjunga, kas vyksta šioje sąjungoje dabar? Jum iškrito įsimylėjėlių korta. Geriau ir būti negali. Taip, didysis arkanas, įsimylėjėliai. Šiuo metu jūs esate harmonijoje ir jūs orientuoti viens į kitą, nei jokius trečiuosius asmenis jūsų santykiuose ir jūs mėgaujatės šio gyvenimo etapu. Ir taipogi jums iškrito taurių devynetas, tai yra tokio didžiulio emocinio pasitenkinimo korta. Tai reiškia, jums abiem labai svarbu šie santykiai ir jūs jaučiatės pilnai užpildyti šiuose santykiuose. Ar šie santykiai gali įsirutuliuoti į kažką ilgalaikio ir rimto? Pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra teisingumas. Tokia labai dviprasmiška korta. Teisingumas netgi gali būti ir tokio aukštesnio lygio dvasingumo korta. Galbūt jūs kartu pasieksite tą aukštesnio lygio dvasingumą, kuris jūsų porą sustiprins, taip jūsų poros sąjungą. Bet taipogi tai yra tokio paskutiniojo teismo korta. Tai gali būti, kad jūs turėsite kažkokių tais, pavyzdžiui, neišspręstų klausimų, ką jūs toliau darote šioje sąjungoje, kokiu jūs keliu einate ir jums reikės pasirinkti. Bet aš matau, kad jūs pasirinksite, nes kaip įdomi, čia pas jūs eina vos ne beveik paskutinysis didysis arkanas, o čia eina pats pirmas didysis arkanas. Tai reiškia, vienas etapas pasibaigė ir iškart kitas prasideda. Ir galima būtų sakyti, taip, tai galbūt skyrybos, taip, šitas etapas pasibaigė, kažkoks naujas prasidės. Bet šalia to naujo etapo, būtent kas skiria šitą seną ir naują etapą, yra taurių valetas. Taurių valetas tai gali būti kažkoks tai naujas etapas meilės santykiuose, ar vaikelis, ar vestuvės, ar sužadėtuvės, ar persikraustymas gyventi kartu, kažkoks tai meilės naujas etapas. Tai jūs greičiausiai kartu nuspręsite, kad taip mes žengiam vieną žingsnį pirmyn ir jūs žengsite tą žingsnį, nes ši korta kvailys spindi, kad prasideda naujas gyvenimo etapas ir jūs pilnai į jį neriate su pozityvu, kaip matote, ir čia dar balti balandžiai, toks jausmas, lyg būtų vestuvės kažkokios. Tai tikrai yra pas jūs šansas turėti ilgalaikius stiprius santykius. Ir pažiūrėkime net jūsų orakulai, gyvenimo partneris. Jūsų romanas yra stabilus
ir netgi pasiruošęs, jeigu kažkas nutiktų, taip, jeigu jūs fiziškai turėtumėte išsiskirti kažkuriam laikui, jūs praeitumėte tą išsiskyrimą, nes jūsų santykiai jau praėjo tos išbandymus ir jūs pasitikit savimi, žinot, kad niekas jūsų į šalį negali suvilioti. Bet taipogi pas jūs yra ta laisvė. Jūs jaučiate su savo partneriu laisvai ir ta, kaip čia rašo, sveika erdvė, atsiskyrimas, kambarys kvėpavimui, kad jūs galite įkvėpti, jūs esate kartu, bet jūs palaikote tą balansą, kiek jūs nesate prilipę viens prie kito pilnai. Ir čia kaip ir šitas vyrukas, taip, jisai gali būti ir vienas, gali būti ir su savo moterimi, jisai jaučiasi, kad jisai gali kvėpuoti bet kuriuo atveju, kad ši sąjunga netrukdo, neužgožia kažko, neriboja partnerio ir jūs kartu galite viską daryti. Ir duokite tam laiko, viskas įvyks tam tikrų dieviškuoju momentu ir leiskite dalykams, kaip čia, flow, tekėti savo vaga. Tai jeigu jūs laukiate to etapo, to naujojo, jūs norite uždaryti tą kažkokį tai ir pradėti naują, tai tiesiog, kol kas pasimėgaukite, kas vyksta pas jūs gyvenime šiuose santykiuose dabar, neskubėkite, nes tikrai stipri sąjunga yra, viskas bus gerai. Ir jau po to, kai tikrai ateis metas, jūs kartu nuspręsite ir jūs eisite į naują gyvenimo etapą kartu. Tai kol kas tiesiog tekėkite taip natūralia vaga kartu ir mėgaukitės. Tuomet čia pas jūs 2 orakulai. Paleisti, jei kažkas palieka jūs suglumusiais daugiau nei komforte, jūs turite, nebeprileisti tokių žmonių prie savęs. Nežinau, kodėl šita korta yra. Galbūt yra kiti žmonės, kurie nelabai džiaugiasi šią sąjungą ir neleiskite jiems šios sąjungos sugadinti, taip. Galbūt tai dar sena sąjunga, kurios jūs pilnai nepaleidote, taipogi ją paleiskite. Jeigu jūs jaučiate, kad ta sąjunga buvo toksiška, šita sąjunga tikrai nėra toksiška. Tai net nežinau, kodėl šitas patarimas, taip, galbūt praeitį paleisti. Ir būkite atviri, širdingi pokalbiai yra būtini ir jum yra saugu kalbėtis apie savo jausmus. Nieko neatsitiks, turite kalbėtis. Tai galbūt jūs norite, kad tas etapas ateitų kažkoksai tai naujas greičiau, jūs norite galbūt greičiau, pavyzdžiui, vaikų ar greičiau vestuvių ir jūs turite apie tai su savo partneriu kalbėtis, nes tai yra jūsų gyvenimo partneris, jūs turite užtektinai vietos kvėpuoti, taip, ir jūs galite turėti puikų naują etapą savo meilės santykiuose, tik būkite atviri viens su kitu. Ir jūsų paskutinis orakulas - verta laukimo. Dieviškasis laikas veikia jūsų meilės gyvenime. Tai tikrai verta buvo laukimo ir kadangi buvo verta laukimo, nepaleiskite šito žmogaus ir įsispręskite visos šitus savo situacijas, keblumus gyvenime, taip, būdami
atviri ir tai būkite atviri, išklausykite viens kitą, bandykite suprasti, bet ir leiskite viskam tekėti natūraliai, nieko neskubinkite, jeigu galbūt bijote, kad oi, čia yra per gerai, mums reikia greičiau susituokti, kad jisai ar jinai nepabėgtų, ar greičiau vaikų, kad pririšta žmogų prie savęs, ar galbūt norite vaikelio, bet kol kas jums nesigauna. Mėgaukitės gražią sąjungą ir viskas gausis, tik mėgaukitės ir viskas susiklostys tam tikrų momentų, kada va tikrai išauš tas momentas, kada jūs abu būsite pasiruošę ir viskas jums gausis natūraliai ir būsite patenkinti tuo galutiniu rezultatu, tad linkiu jums didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. 6. variantas, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai. Kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai. Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Kokiam etape šiuo metu yra šie santykiai? Kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai? Viena svarbi papildoma detalė apie šią sąjungą. Ką žiūrintysis turi išgirsti apie šią sąjungą? Ką žiūrintysis turi išgirsti apie šią sąjungą? Ką žiūrintysis turi išgirsti apie šią sąjungą? Paskutinė žinutė apie šią sąjungą. Paskutinė svarbi žinutė apie šią sąjungą. Kaip visada, prašysiu pamedituoti ir paanalizuoti kortas. Ir tada jau aš papasakosiu, ką aš matau. Kažkoks bendras vaizdas, kad toksiški šie santykiai. Kaip moteris jaučiasi santykiuose, kardų valetas šioje kaladėje būtent aprašytas kaip priklausomas nuo meilės santykių, o vyrui iškrito, kaip vyras jaučiasi monetų penketas. Monetų penketas tradicinėje kaladėje tai būtų, sakykime, pinigų trūkumas, prasta sveikata, bet šioje kaladėje ši korta netgi aprašyta kaip paleistuvystės, kad kiekvienas, kuris turi raktą, gali užeiti. Ir bet aš nežinau, ar jisai nesijaučia, kad gal ši moteris tiek priklausoma nuo meilės, kad jai nesvarbu, pavyzdžiui, kuris tai vyras bus, kuris parodo dėmesį, tas ir tinka, ir vyras nesijaučia, kad jisai yra išskirtinis, nes vat visi vyrai
žiūri į ją ir lyg jie visi turėjo kažkokį tais romaną, taip, vat ir jos kepurė jau ant žemės ir jisai nesijaučia ypatingas, o galbūt jisai yra kažkoksai tai lavelasas ir jinai nėra išskirtinė. Na, kažkuris iš jūsų nėra pilnai ištikimas arba, na, labai lengvai ir paprastai, žinot, meilė ateina ir išeina, meilė ateina ir išeina. Vat kažkas tokio šiuose santykiuose nėra, kad jūs abu jaustumėtės, o taip, čia mano vienintelė ir paskutinė meilė iki gyvenimo galo. Toliau kokiame etape šie santykiai yra? Monetų valetas. Monetų valetas, na, pati pradžia ir lyg kažkas kita šitame vat irgi kaladėje taip pat sako, kažkas kitas užėmęs jūsų vietą. Ateikite į areną, na ir užsiimkite tą savo vietą, taip. Tai vat vėlgi kažkas tai toks jausmas, vat kaip ir čia kažkas užėmęs jūsų vietą. Ir jūs galvojat, na, aš pabandysiu šios santykius, bet vat kita jūsų šalia korta, tai ir didysis arkanas mirtis, kuris reiškia vieno etapo pabaigą, kito etapo pradžią. Arba gali būti, kad jūs nuspręsite, ne tą koją mes pradėjom šios santykius, pradedam iš pradžių, arba, na, tu blogą vaizdą susidarei apie mane, aš esu netoks, netokia, pabandome iš naujo. Arba gali būti, kad greitų metu jūs padėsite, o gal jau dedate šiuo metu tašką, bent jau jeigu su tuo žmogum nepasikalbėjote apie tai, tai bent jau savo pačiai ar pačiam emociškai jūs bandote dėti tašką ir bandyti kažkaip po truputį atsiskirinėti nuo to žmogaus. Ir ar jūs galite turėti ilgus rimtus santykius ateityje? Na, nežinau, kaip atrodo, jums iškrito taurių dvejetas. Šitoje kaladėje sako, kad jie yra kažkokie panašus, giminingi ir jie lik viens kitą traukia. Bet taurių dvejetas kaip rimtai ateičiai, na, tik dvejetas, labai maža sunumeruota korta, ne 10, ne 9, taip, ne kažkokie ten rimti didieji arkanai. Ir atkreipkite dėmesį 2, taip, ateičiai 2. Ir ką mes čia turime? Mes čia turime taipogi 2 vyrukus, tik vienas jau kardų karalius, o kitas atjojantis monetų riteris. Ir toks jausmas, kad galbūt jūs santykiuose su šitu kardų karaliumi, bet jūsų akį patraukė šis riteris atkeliavęs, taip, ir galbūt dėl to jūs dėsite tašką esamuose šiuose santykiuose. Nes ir jūsų kortos tokios orakulai įdomus, kaip ir giminingos, net nežinau, kaip žinokit, čia pas mus lietuviškai twin flame, giminingos ugnies atpažinimas. Tu pažįsti šią sielą, kuri atspindi tavąją. Ir čia tas dvejetas, kad jūs panašus ir jūs kaip traukiat viens kitą, ar nebus, kad jau pradėsite kažkaip emocionaliai dėti tašką dabartinėje situacijoje ir pajausite, kad į jūsų gyvenimą ateina kažkoksai tai naujas žmogus, su kuriuo jūsų siela turi stipresnį ryšį. Arba jūs pajausite, kad dabartinis žmogus, na, tikrai nėra geras, taip, nerimtai žiūri į santykius, bet kas turi tą raktą, gali atrakinti duris, taip, ir jūs nuspręsite, kad, aš baigiu šios santykius ir ateis kažkokia gimininga siela. Ir čia dar viena korta. Meilės kalba yra meilės romantinių kažkokių tais emocinių jausmų išreiškimas. Tai
Nežinau, kurioje čia sąjungoje pas jūs bus, ar toje esamoje, ar naujoje, bet kažkam iš jūsų gali būti svarbus būtent žodinis jausmų išsakymas. O galbūt žmogus daro vieną, taip yra toks pasileidęs, bet žino jūsų meilės kalbą, kad tai yra jausmai ir jisai ar jinai jums kažką tais, kaip sakant, makaronų prikabina, kadangi žino tą jūsų meilės kalbą ir jums atrodo, na viskas, aš pasiliksiu su tuo žmogum tikrai, bet po to vėl jūs pamato tą realybę, kad galbūt neverta. Ir kita jūsų žinutė, kitas orakulas, jie sugrįš. Toj iš jų galite sulaukti kažkokios tai žinutės, laukite žinutės. Tai ar čia tas artėjantis riteris, taip, iš jo jūs gausite kažkokią žinutę, o galbūt tai jūsų sena meilė, kuri taip ir neturėjo šanso, taip, ir jūs gausite tą žinutę, o galbūt jūs dedate tašką su šitu žmogumi ir jau kaip ir turite kažkokią tai naują pradžią su nauju žmogumi, bet tas senasis žmogus vėl grįžta pas jūs ir nori kažką jums pasakyti. Na, nežinau. Bet čia tai man nepanašu tikrai, kad čia man panašu, kad bus kažkokia nauja meilė, kad jūs peršoksit iš vienos į kitos, ir taipogi netgi ir jūsų šitie orakulai, nauja meilė. Naujas skyrius prasideda, nesvarbu ar su naujoju partneriu, ar su esamuose santykiuose. Na, jums ir ta pati žinutė, tai man ta ateitis jūsų tokia meilė labai įdomi ir jis arba ji yra tas vienintelis arba vienintelė. Jūs jau sutikote savo romantinį partnerį, kurio taip ieškojote, taip. Jūs pajausite tą jo giminingą sielą, jūs ją greičiausiai jau atpažinote ir suprantate, su kuriuo žmogumi jūs esate tokie panašus ir kuris jūs traukia. Ir paskutinė žinutė, jūs nusipelnote meilės, jūs esate mylimi, jūs galima mylėti, taip. Taip, kad greičiausia pirmi santykiai jūsų netenkina ir dėl to, ne dėl to, bet tiesiog šalia to jūs netikėtai susijungsite taip su kitu žmogumi, kuris jums atrodys kaip jūsų antra puselė ir tai bus jūsų žmogus, bet greičiausia nesamas žmogus. Tai labai lauksiu laiškų iš jūsų, galit man privačiai paštą rašyti, kokia čia ta situacija ir ar jau sutikote savo tą tikrąjį širdies draugą, kuris ir bus jūsų tas ilgalaikis partneris. Tai linkiu didžiausios sėkmės ir susitiksime kitose prognozėse. Ate. Na kągi, 7 variantas, kaip moteris jaučiasi šiuose santykiuose, kaip vyras jaučiasi šiuose santykiuose, kaip vyras jaučiasi šiuose santykiuose. Kokioj situacijoje, kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai. Kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai. Ar jie gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar jie gali peraugti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar jie gali peraugti? Kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai, ši sąjunga?
kokiame etape šiuo metu yra šie santykiai, ši sąjunga. Viena svarbi detalė apie šią sąjungą. Viena svarbi detalė apie šią sąjungą. Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią sąjungą? Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią sąjungą? Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią sąjungą? Ir paskutinė svarbi detalė apie šią sąjungą. Kaip visada prašysiu minutėlę paanalizuoti iliustracijas ir tada papasakosiu, ką matau. Variantas numeris 7. Moteris jaučiasi kaip kardų riteris, o vyras jaučiasi kaip lazdų aštuonetas. Abi šios kortos rodo, kad viskas vystosi greitai, labai greitai, netgi greičiau negu abu šie žmonės tikėjosi. Dabartinė situacija kokia? Kardų dešimtis. Kardų dešimtis pabaigos etapas šiaip tais, arba vienas iš jūsų tiesiog, gal iš tikro turi kažkokių sveikatos problemų ir kitas bando jį gydyti, taip, o galbūt kažkokia tais depresija ir kažkuris iš jūsų galbūt nemato jau kaip reikalo tęsti šių santykių, galbūt atrodo, ar tikrai jų reikia, taip, o galbūt tiesiog šiaip sveikatos problemos, o galbūt santykiai eina į pabaigą, nežinau, nes tas pabaigos etapas kažkoksai tai dešimtis vis dėlto. Ir iškart norėčiau eiti prie jūsų šitų orakulų. Pirmasis yra per daug giliai nekapstykite, taip, galvoje kurti negatyvius scenarijus negerai, nes tai sukuria problemas, kurios net neegzistavo pradžioje. Jūs galbūt dėl tų susikurtų scenarijų, galbūt jūs jaučiatės taip prastai ir jūs negalite, atiduoti partneriui savęs, taip, savo laiko ir dėmesio, ir tie santykiai pradeda šlubuoti, klibėti, taip, nors jūs pats ar pati susikūrė tą blogą scenarijų savo galvoje. Ir taipogi kita korta vėl apie tą patį: išlikite optimistiškais, pozityvus mąstymas ir tikėjimas atneš romaną į jūsų gyvenimą. Nežinau, galbūt jūs esate vis dėlto nusivylę šiuo romanu, taip, ir jisai baigėsi ir jūs negalite nustoti galvoti, kad ir vėl mano kitas romanas vėl bus toks pats nesėkmingas ar kažkas tai tokio. Nes, nežinau, negaliu aš pasakyti, kad šitas romanas tęsis kažkodėl tais tai čia kažkoks jau kaip pabaigos etapas, ar kažkuris jaučiasi prastai. Kita korta taurių karalius. Taurių karalius vyras, kaip tik, kuris moka paguosti ir pasirūpinti, tai toks jausmas čia jisai ir rūpinasi, ir jam svarbu tas ryšys ir viską, bet kažkas
jam svarbi moteris, o jinai galbūt per daug negatyviai į visą tai reaguoja. Kažkas negerai, susigalvoja problemų, bet ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto? Na, pirmoji jūsų korta pakaruoklis, korta, kuri rodo, kad bus stagnacija. Kažkodėl tai bus stagnacija, iš kurios jūs ilgą laiką negalėsit išeiti. Galbūt tas stagnacija ir yra dėl jūsų per gilių negatyvių mąstymų ir atsirado ta stagnacija. Ir toliau kortos rodo, kad jeigu jūs įdėsite, monetų riteris, jeigu jūs norite, kad santykiai pagerėtų ir kad būtų gražus, jūs turėsite įdėti daug darbo. Na ir galutinis rezultatas - karalius, taip, aukštesnio lygio vyras, kuris jau praėjo per visą tai atlaikė, bet kuris turės tą darbą įdėti. Abu turite įdėti tą darbą. Jeigu jūs manote, kad jūsų santykiai tokie tik dėl jūsų antrosios pusės, tai tikrai netiesa. Jūs pamastykite, o kaip jūs bandėte tos santykius pagerinti. Svarbi detalė apie jūsų santykius, kad kažkuris iš jūsų esate žemės ženklas, jautis, mergelė arba ožiaragis, arba tai nebūtinai saulės pozicija, gali būti ir ascendentas jūsų šiame ženkle. Bet, nežinau, man orakulai ir kortos kažkaip tokios dviprasmiškos pas jūs. Nuoširdi komunikacija, laukite nuoširdaus pokalbio. O čia jums kalba, kad visata kalba su jumis per ženklus ir simbolius. Tik jūs greičiausiai nenorit to pamatyti ar perskaityti. Visata jums kažką nori pasakyti. Atkreipkite į detalės, kas vyksta, taip, kai jūs esate kambaryje, ateinate kaip svečias ar kažką, ką televizija rodo, ką radija šneka, ką žmonės pažįstami, nepažįstami kažkur tais šalia jūsų šneka. Ir kitas jūsų orakulas vestuvės, šioje situacijoje dalyvauja vestuvės. Bet kažkodėl aš nenorėjau perskaityti šitos kortos, kad tai jūsų vestuvės ir graži pabaiga. Nes kažkodėl jums reikia ilgai laukti. O gal tai jūsų vestuvės, taip, bet jums reikės ilgai jų laukti. O gal tai vis dėlto jūs susitikinėjate su ištekėjusia moterimi arba vedusiu vyru. Ir dėl to jūs vis mąstote, kad bloga situacija kažkokia, aišku, gal jūs laukiate, tas pakaruoklis pakabintasis, kad kada jisai ir jinai išsiskirs, man sakė, kad išsiskirs ir jūs laukiate stagnacijoje, nes jūs niekur negalite santykiuose judėti toliau, kol tas žmogus neįsiskyrė. Bet ar tas žmogus išsiskirs, tai labai priklauso nuo jo, ar jisai norės įdėti tas pastangas, taip. Ir kitas dalykas, pamastykite, ar jums reikia tokio žmogaus, ar jūs norėtumėt, kad kai jūs būsite žmona arba jos vyras, kad tas žmogus taip pat pasielgtų su jumis, taip. Tai nežinau, žinokit, net nors dėl kažko jūs esate, o gal tiesiog šie santykiai, taip, jūs nuspręsite juos baigti, jūs pagaliau perskaitysite tos visatos jums siunčiamus ženklus, taip, kur įtarėte, bet kažkaip užsidėjote savo akinius rožinius. Jūs tos ženklus perskaitysite ir nuspręsite, kad taip,
reikia panaikinti šią situaciją, eiti iš jos, bet jau tuomet išlikite pozityviais, kad jūs tikrai sutiksite tą žmogų, kuris nebus vedęs ar ištekėjęs ir tikrai jūs sukursite gražius naujus santykius. Ypatingai, kad čia santykiai taip greit vystosi ir pereina į tokius labiau seksualinius kažkokius, taip, tai galbūt jau tai rodo, kad, emociniai ryšiai yra su kitu žmogum kažkur žmogus užmezgęs, taip, o gal tiesiog trūksta fizinio, dėl to, jį gauna su jumis. Ir tas atviras pokalbis, galbūt per tą pokalbį jūs sužinosite, kad žmogus vedęs, nors jums jau visą tą rodė to ženklus ir jūs juos matėte prieš tai. Tai lyg ir norėčiau eiti prie tokios išvados, kad kažkurį laiką santykiai, jeigu jūs norite, kaip greit prasidėjo, taip greit jie nebesivystys, jie kažkur tai sustos. Ir kad jie vystytųsi, labai reikia, kad abu jūs to stipriai norėtumėt. Tai jeigu jūs jaučiat, kad jūs nenorite, arba kad jūsų antra pusė netaip stipriai norite, tai jums teks išsiskirti su tuo žmogumi, bet išlikti pozityviems, nes pozityvus mąstymas ir tikėjimas, viltis atsiųs jums naują meilę ir sveikus, netoksiškus santykius. Jeigu jūs jaučiate, kad tikrai žmogus, žinote tiksliau, kad tikrai nėra jisai ar jinai vedusi, taip ištekėjusi, ir jūs suprantate, kad jūs tiesiog bijote žengti į šiuos santykius pilnai, nes tas žmogus yra jums tiesiog per geras ir atrodo, kad negali toks žmogus būti ir jūs tiesiog įsivaizduojat kažkokius blogiausius scenarius, kad jis ar jį mane toj paliks čia kažką tais, tai palikit tos scenarijus ir mėgaukitės tais santykiais ir atkeliausite iki vestuvių greičiausiai, taip. Tiesiog, pasikliaukite visata ir bandykite skaityti tos ženklus, ką jums sako ir jūs žinosite, ką daryti jums toliau. Tai linkiu didžiausios jums sėkmės aiškinantis, kur eiti tolyn ir pasilikti ar išsiskirti. Ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. 8. variantas. Kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje. Kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje. Kokioje stadijoje šiuo metu yra šie santykiai? Kokioje stadijoje šiuo metu yra šie santykiai? Ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio? Ar šie santykiai gali įsivystyti į kažką rimto ir ilgalaikio? Kokioje stadijoje šiuo metu yra šie santykiai? Kokioje stadijoje šiuo metu yra šie santykiai? Viena svarbi detalė apie šią sąjungą. Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią sąjungą? Taip. Kortos pačios krenta. Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią situaciją? Ką žiūrintysis turi žinoti apie šią situaciją?
ką žiūrintysis turi žinoti apie šią situaciją. Ir paskutinė detalė apie šiuos santykius. Kaip visada, prašau minutėlę paanalizuoti kortas, iliustracijas ir tada aš jau papasakosiu, ką matau. Na kągi, prieš paskutinis variantas mūsų, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje, jinai yra lazdų dama. Tai ugninga moteris, kuri nebijo rizikuoti, yra labai aistringa ir daro tai, ką nori. Na tai jinai šioje sąjungoje jaučiasi gerai. Vyrui iškrito korta vežimo. Vežimas tai šeimyniška korta. Tai gali būti, kad vyras jaučiasi šeimyniškai su šia moterim, bet taipogi yra užsibrėžto tikslo link judėjimas. Tai jisai gal jaučia, kad jisai turi savo tikslą taikinį ir jisai iš visų jėgų juda į priekį, kad tik jų sąjunga kažkaip tais pagaliau pereitų į naują lygį ir kad moteris jį pastebėtų ir pradėtų kažkokius santykius su juo. Ir kokia jūsų dabartinė situacija? Labai graži situacija. Jums iškrito monetų dešimtis. Monetų dešimtis tai kai, šeimoje harmonija, piniguose harmonija, ir šis vyrukas racionalus karalius, kuris įdeda daug darbo ir pastangų, kad būtų ten, kur yra, ir jisai nevaldomas emocijų didelių. Tai reiškia, nebus, kad vieną dieną tu man nusibodai ir viskas, ir jūsų ta sąjunga tvirta, ir jisai jumis rūpinasi, ir jūs jaučiatės, kad jūs turite su šiuo žmogumi kažkokį jau stiprų pagrindą po kojomis, nes vis dėlto dešimtis tai jau yra labai aukštas rodiklis. Ar jūs galite turėti rimtą ir ilgalaikę sąjungą ateityje? Pirmoji korta, kuri jums iškrito, monetų riteris, rodo, kad jeigu jūs abu įdėsite daug darbo ir pastangų, jūs gausite gerą rezultatą. Ir kaip matau, greičiausiai vyrukas jau tas pastangas ir įdeda, nes iškrito atsiskyrėlio korta. Atsiskyrėlio korta tai yra gilios analizės korta ir greičiausiai jisai jūs bando išanalizuoti, pažinti kuo įmanoma geriau, kad jūsų tie santykiai ir toliau vystytųsi taip gražiai, harmonijoje. Ir moteris iškrito kaip kardų dama, tai yra moteris, kuri nėra vedina savo emocijų, jinai sugeba mąstyti racionaliai ir prieš einant į ilgalaikius santykius jinai išanalizuoja iki menkiausių detalių, kaip tas žmogus elgiasi prie jos visose situacijose, jo mikrojudesiai, jo veido išraiškos, jo netgi menkiausi nusišnekėjimai, niekas nepraeina per šią moterį. Tai jeigu jisai taip puikiai ją išanalizuos ir niekas neklius jai į akis, taip, kas nepatiktų jai, tai tas įdėtas darbas atsipirks ir jūs turėsite gerą rezultatą. Ir svarbi detalė apie jūsų sąjungą, kad kažkuris iš jūsų turi ugnies ženklo padėtį arba saulės ženkle arba ascendente, tai yra kažkuris yra avinas, liūtas arba šaulys, bet nebūtinai pagal saulę, gali būti ir pagal ascendentą, nes ascendentas taipogi labai stipriai veikia. Na tai moteris, pavyzdžiui, iškrito čia būtent kaip
Lazdos yra ugnies ženklas, tai vat gali būti, kad moteris ugnies ženklas šioje sąjungoje, bet nebūtinai. Toliau, jums iškrito abu orakulai, ta pačia tema Twin Flame, taip, ta jūsų kita sielos puselė ir susijungimas šių dviejų žmonių, jie susijungia pilnai ir širdis, ir kūnai, ir protas, ir siela. Kaip vienas žmogus tampat ir kita taipogi korta, tu pažįsti jo sielą, kadangi jos arba jo sielą, kadangi ta siela atspindi tavo sielą. Tai tikrai kaip ir logiški taip pasufleravimai apie jūsų sąjungą, nes ir dabartinė jūsų sąjungos situacija yra labai graži ir pilnavertė, tai nenuostabu, kad ir orakulai tokie gražūs. Ir dar vienas orakulas – romantiški jausmai. Jūsų jausmai yra tikri ir verti ištyrinėjimo, patyrinėjimo. Tai džiaukitės tais jausmais. Ir taipogi 2 patarimai žiūrinčiajam. Būkite momente. Jūs pritrauksite meilę, mėgaudamiesi savo gyvenimu toks, koks jis yra. Nesvarbu, kur jūs esate, būkite visada pilnai susikoncentravę į momentą. Na, kaip sako, būkite čia ir dabar. Ir jūsų tas pozityvumas, ta pozityvi energija pritrauks jūsų antrąją puselę, jūsų tą sielos dvynį. Ir susigrąžinkite savo jėgas. Jūs leidžiate kažkam kitam kontroliuoti tai, kaip jūs jaučiatės. Jūsų laimė turi priklausyti tik nuo jūsų. Tai galbūt jūs esate taip įsimylėję, kad jūsų visas fokusas eina į jūsų žmogų ir tik kokia tai mikro detalė jums nepatinka. Arba pavyzdžiui, žmogus dirba ir negali jums skirti to dėmesio ir jums iš karto nuotaika dingsta, kaip čia moteris atrodo, tokia šiek tiek neturinti ką veikti, nes pavyzdžiui, jos mylimasis šiuo metu kažką tais daro, taip? Tai save pralinksminkite, nelaukite, kol tas žmogus jūs pralinksmins, nes jisai vis tiek turi ir pinigus uždirbti, taip, ir kitus savo šeimos narius, ir tėvus, taip, ir socialinį gyvenimą, taip, kad jūsų emocijos turi priklausyti tik tai nuo jūsų. Jums liūdna, nelaukite, kol kažkas nuotaiką pakels, jūs turite savo tą nuotaiką pasikelti ir nedėti to negatyvo ant kitų žmonių vien dėl to, kad jums liūdna ar neįdomu. Ir džiaukitės būtent to kiekvienu momentu, būkite čia ir dabar. Išmokite nemąstyti, būnant šiuo momentu, pavyzdžiui, su savo mylimuoju, nemąstyti, kas bus toliau, kas buvo praeityje. Išgyvenkite tą kiekvieną sekundę pilnai. Nes tai yra jūsų žmogus ir jūs, jeigu abu įdėsite tą sunkų darbą, jūs gausite, jūs jau turite tą rezultatą, jums pavyks būtent išlaikyti ateityje tą rezultatą ir sukurti kažką rimto ilgalaikio. Taigi linkiu didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Na ir paskutinysis 9. variantas, kaip moteris jaučiasi šioje sąjungoje, kaip vyras jaučiasi šioje sąjungoje, kokioje fazėje dabar yra šie santykiai, Dar vienos norėčiau, kokioje fazėje yra šie santykiai. Ar šie santykiai gali išaugti į kažką tais rimto ir ilgalaikio?
ar šie santykiai gali išaugti į kažką tais rimto ir ilgalaikio. Kokioje stadijoje dabar yra šie santykiai? Kokioje stadijoje dabar yra šie santykiai? Dar viena svarbi papildoma detalė. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Žinutė žiūrinčiajam apie šią sąjungą. Dar viena paskutinė detalė apie šios santykius. Dar viena paskutinė detalė apie šiuos santykius. Kaip visada, prašau pamedituoti ir pažiūrėti į iliustracijas, ką jos jums gali reikšti, ir tuomet jau papasakosiu, ką aš matau. Atrodė taip gražiai ėjosi jūsų prognozė ir kažkur, sakyčiau, nusivažiavo. Taip, kaip moteris jaučiasi santykiuose lazdų septynetas, kaip vyras jaučiasi santykiuose lazdų šešetas. Lazdų septynetas, ši būtent šios kaladės korta patarė pasitikėk. Na ir matosi, kad kaip jinai krenta į jo glėbį, pasitiki juo ir jaučiasi saugi, nors pagal tradicinė kaladė lazdų septynetas, būtų tokia korta, kur gali būti malonūs santykiai, bet kažkokios išnyra tokios stresinės situacijos, kurias reikia išgyventi, apeiti, taip, kažkas tokio, bet būtent čia atrodo, kad moteris įsimylėjusi, viskas gerai, o vyrukas taipogi įsimylėjęs ir tai yra laimėjimo korta, lazdų šešetas. Ir jisai greičiausiai jaučiasi, kad, aš laimėjau didžiulį trofėjų ir aš didžiuojuosi turėdamas ją kaip savo mylimą moterį. Dabartinė situacija yra tokia, pirmoji iškritusi korta yra žinė ir žinė yra išminties korta. Tai santykiai jūsų greičiausiai yra labai išmintingi ir gilus. Nėra, kad tiesiog nieko apie viens kitą nežinom, nežinom nieko apie gyvenimo išmintį, tiesiog kažką bandom. Ne, jūs jau abu tokie išmintingi partneriai. Kita iškritusi korta jums yra teismas. Ne teismas, atsiprašau, teisingumas. Teisingumas yra, toks kryžkelės priėjimas, kai jūs turite nuspręsti kažką tais, ką jūs toliau darysite, taip, paskutinio teismo korta, kaip ir ką jūs darote toliau. Jūs šiuo metu galbūt analizuojate, kuria kryptimi jums eiti ir ką daryti su šiais santykiais, taip, bet taipogi tai yra ir dvasingumo korta, aukšto lygio dvasingumo, tai galbūt tiesiog jūsų santykiai yra išmintingi ir dvasingi, bet nebūtinai. Gali būti, kad tiesiog atėjo toks laikas, kai jums reikia arba žengti toliau kartu, arba skirtis, padaryti kažkokius tai svarbius santykiuose sprendimus ir toliau jums iškrito kardų karalius, kuris rodo, kad meilėje jisai yra racionalus ir
nebus svarbu, kad šiandien myliu mažiau, rytoj daugiau, tai šiandien gal skiriuosi. Šį žmogų pakerės tik tai būtent toks žmogus, kuris yra emociškai subrendęs ir su juo galima pakalbėti ir jisai žino, kaip kalbėti ir moteris tuo pačiu tai ir pakeria. Bet ar įmanoma, kad šie santykiai turės kažkokią tai ilgalaikį gerą rezultatą? Jums iškrito tik tai kardų valetas, kuris rodo, kad jūs apsvaigę nuo meilės, jūs priklausomi nuo meilės, jūs norite tikėti tą meilę gražiai ir rožinę, bet jūs absoliučiai nieko nedarote, kad ta meilė augtų, didėtų, gilėtų. Jūs labai svajojat ir norite tos meilės kaip iš pasakos, bet jūs nieko nedarote. Tai arba jūsų partneris, taip. Ir kad tie santykiai judėtų, šiuo atveju greičiausiai pritrūks, kad kažkas pradėtų dėti pastangas į tai. Ir po to jūsų kortos, jau kaip pagal paveikslėlius matote, lazdų penketas ir kardų trejetas. Lazdų penketas tai yra konfliktų korta, o lazdų trejetas rodo, kad gali būti trečias asmuo santykiuose, gali būti, kad jūs sužinosite šiaip kažkokią nemalonę naujieną ir jūs tai pažeis, skaudins, nuliūdins ir toks jausmas, kad ne, atsakymas ne. Ilgalaikių kažkokių santykių nebus, nes galbūt jūs ir konfliktuosit, kad aš noriu iš to žmogaus dar daugiau to dėmesio ar laiko ar kažko, o tas žmogus nieko nedaro, nes jisai tik svajoja apie meilę, o tu jam sakyk, kiek nori, jisai mano, kad santykiai nėra sunkus darbas, o santykiai yra pasimėgavimas ir jisai leidžia jam tikėti sava vaga ir tai nepadeda jūsų sąjungai. Ir žiūrinčiajam bandyk rizikuoti tik tada, kada tu esi pasiruošęs išeiti iš savo komforto zonos, tu gausi geriausius apdovanojimus taip iš gyvenimo. Tai jums reikia išeiti iš komforto zonos ir gal jums ta komforto zona, kuri yra taip šiti santykiai ir jūs bijote iš jų išeiti, bet jums sako, kad išeikite iš tos komforto zonos. Ir būtent susigrąžinkite savo jėgas, jūs leidžiate kažkam kitam kontroliuoti savo jausmus, jūsų laimė turėtų priklausyti tik nuo jūsų. Tai gal jūs tiesiog, pavyzdžiui, svajojate, kad tas žmogus pasikeis, jisai nepasikeičia, tai jūs liūdina, jūs turite konfliktų, argumentų, jisai jūs skaudina tuomet, bent jau čia apie ateitį kažkas tokio bus. Kažkodėl jums sako išeiti iš komforto zonos, taip, ir kad nuo niekieno nepriklausytų jūsų emocijos. Ir nors dabar jūs turite medaus mėnesio periodą, taip, čia tikrai kaip medaus mėnesis, taip, šiuo metu, kol tai nauja meilė pradžia, bet arba tai gali būti, kad dalyvausit kažkieno vestuvėse taip pat. Gal jūs susipažinote kažkieno kito vestuvėse, o galbūt jūs planuojate savo vestuvės, bet nežinia, ar kitų vestuvių nueis taip, o gal tiesiog jaučiatės kaip medaus mėnesį labai labai laimingi šiuo momentu. Bet jūsų čia orakulas sena liepsna sugrįžta. Toks jausmas, kad
kažkoks kitas žmogus gal ateis į jūsų gyvenimą arba sugrįš į jūsų gyvenimą ir vat jums sako rizikuoti ir išeiti iš savo komforto zonos ir susigrąžinti tą savo jėgą ir svajonės pildosi. Tikėk ir tavo vaivorykštė sugrįž pas tave su šypsena. Tai vat, ar nebus, kad kitas žmogus, naujas žmogus arba senas sugrįžęs žmogus bus jūsų ta vaivorykštė. Ir vėlgi dar vienas, jūs nusipelnėte meilės, jūs galite būti mylimi. Trečią kartą, man atrodo, šitas orakulas krenta ir visose prognozėse kažkur atrodo prasidėjo santykiai gerai ir nuvažiavo į blogąją pusę ir toks jausmas, kad čia jums toks kaip priminimas, kad nepasiseks šitie santykiai, pasiseks kiti. Tai nieko blogo, tiesiog žmonės kartais nesueina, kažkas nemoka lipdyti santykių, pradeda lipdyti, bet vidury neužtenka, kažko tais pritrūksta ir nepabaigia lipdyti savo santykių. Tai vat nors dabar atrodo, kad jūs turit gražų periodą ir medaus mėnesį tokį, bet ir santykiai išmintingi, bet kažkur toliau kažkas nenori įdėti pastangų, ar gal kažkokia kitokia priežastis, bet jie neturės tokio ilgalaikio rezultato, kaip jūs tikėtumėtės. Taip, jūs gal dar pabūsite šitose santykiuose, bet greičiausiai jie nebus tie iki gyvenimo galo. Tai va todėl, jeigu jūs sutiksite kitą žmogų, su kuriuo pajausite dvasingą tą ryšį, tai greičiausiai įsipildys to jūsų tie norai, kokio žmogaus jūs norite, toks žmogus ir ateis ir jūs nusipelnote meilės ir viskas bus gerai, nepasiseka vieni santykiai, pasiseks kiti. Tai kągi, linkiu didžiausios sėkmės, parašykite man į paštą privačiai, kaip ten, apie ką čia šita situacija gali būti, gal jau kažkas tai pildosi, taip. Ypatingai va šitas vyras, kardų karalius, jisai, toks komunikabilus, bet gali ir įkast labai su savo žodžiais ir visa kita, tai galbūt jisai va čia įkanda, o galbūt va tai trečias žmogus jūsų santykiuose. Kažkas tokio, nežinau, o gal... taip, trečias žmogus gal. Gal šiaip daug tiesiog pykstatės ir žeidžiate viens kitą. Tai parašykite man paštu, kur čia jūsų santykiai galėjo nueiti ne ta linkme. Ir galbūt jau kažkas naujas beldžiasi į jūsų širdį, o galbūt senas, pažįstamas taip sugrįžta. Tai lauksiu labai jūsų atsiliepimų. Ir didžiausios sėkmės jums linkiu. Nenukabinkite nosies ir išeikite iš savo komforto zonos. Ate.